Turėjau gyvenime etapą, kai nuolatos valgydavau centus. Eglė Jurgaitytė, šikanti taupyklė. Dabar pažiūrėk, Henry, mane pažiūrėk mano akytės ir pasakyk, ar ties ar ne. Ties ar ne. Man per sunku čia, blei. Ir aš gavau 3000 eurų. Čia tavo klyjų etapas buvo, ne? Sveiki, gyvi, sveiki, gyvi atvykę į laidą. Žinau, kad meluoji. Laida su neįtikėtinomis tiesomis ir vinguriuotais melais. Šiandien laidoje turime mūsų pirmąjį dalyvį, kuris nesenai įsigijo naujus namus, kas reiškia, kad jis nebegali būti šankus projektams, kuriuose dalyvauja, ir todėl jis čia. Mantas Stonkus! Paploja, Mantas Stonkus. Kartais dalyvavo tylos stovykloje, jo leidžiama muzika įrodo, kad ten jis nieko neišmoko. Henry March! Kai pasakėm, kad mūsų laidos biudžetas nėra didelis, jie atsakė: Antanai, aš dirbu radijai, man nepatinka uždirbti pinigus. Eglė Jurgaitytė! Ir kitos komandos kapitonas. Antrą vardą jis turi tik tam, kad tikiems liktų mažiau. Emilis Jokūbas! Wow! Jo mergina jį laiko už rankas tik tam, kad pastojai žinotų, ar jis turi pulsą. Mantas Patragas! Jei norite išgirsti, ką sako kitas mūsų dalyvis, pasimažinkite greitį iki 0,5. Markas Žukauskas. Greitai priminsiu taisyklės. Žaidėjai prieš save turi korteles, kuriuose užrašytas teisingas arba melagingas teiginys. Kitos komandos tikslas yra klausinėjant išsiaiškinti, ar žaidėjas meluoja, ar visgi sako tiesą. O taip. Wow. Oi, bus karšta. Oho. Gerai, galim pradėti. Mantai. Aš vieną kartą esu įdainavęs autoserviso reklamą radijai. Koks autoservisas buvo? Girdau, Sostena. Sostena? Sostena. O kaip maždaug skambėjo, maždaug, tikrai atsiminsi, gali perdainuoti. Aišku, atsiminsi. Nu, tai padainuok dabar. Sostena, Sostena, jį gali kokyti steną. Okei, supratau, jo, labai, labai skamba kaip tiesa, iš tikrųjų, labai. Kiek gavai už reklamą? Nu, dabar sakysiu aš to. Okay. Tikrai gavau tiek, kiek pusę metų dirbant Zip FM. Au, ir raustas jau. Šiamiau. O čia senai buvo prieš 10 metų? Jo, senai buvo prieš 10 metų, gal 2011. Kokią mašiną tuomet vairavai pats? Sicilijai, Audi, A6 sidabrinė. Iš čia mums bando apgauti, jau pasakė tą dalyką, kur apie visas reklamas galima sakyti. Žinai, čia nėra, kad būtent tai reklamai. Net čia vien dainelė rodo, kad čia nėra tiesa. Sustena, kol visi stena. Galima dar kartelį širti. Aš išsiųsiu dainelę, nes man tai visai iškabino. Atsisiųsi, pasiklausysi. Ai, Spotify yra? Jo, jo. Prie Henrio playlisto. Aš tik klausiausi. System, sistema, atnaujink mašinos sistemą. Ten buvo. Aš tai nežinau, aš tai linkčiau į tiesą. Į tiesą tu linktum, ne? Bet tu vedėjas, esi, kodėl tu... Tu žinai visus atsakymus. Nežinau, man prodiuseriai tiesiog kartelės padeda ir viskas. Tu esi ir prodiuseris šitos laidos. Bet aš kitokią maikę buvau užsidėjęs, tai geriau tai. Tu buvai kitas Antanas. Aš tai nežinau, man tai skamba kaip... Man skamba melas. Meliukas. Ką mano mylio komanda, ar tai bus tiesa ar melas? Čia patkės yra verdiktas. Jo, ne, man, ne, jisai kapitonas ir jau yra du jūsų balsai vienoje. Bet ką tu sakytum, tai... ką tu sakytum? Sustena, kol vis sistema, stena. Aš pasitikiu žmonėm, aš nenoriu galvoti, kad jie meluoja, va tas yra. Ta labai bus sunku šitą žaidimą. Aš tavo už nugaros parašyti, kodėl, žinau, kad meluoja. Man Stonkas doras žmogus, kodėl jis man meluotų? Aš manau, kad čia tiesa ir aš nemanau, kad Stonkas melagis yra. Jis man prieš laidą sakė, kad jie bus labai sunku, nes jis labai nemėgsta meluoti. Tai... Jo, jis nėra kipleša, jis nebūtų melagis, tai aš manau, kad jis sako tiesą. Bet jūs likite abu prie melo. Na gerai, mylio komanda, paskutinis žodis. Ką manote? Melas. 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 Man tai Stonkau, ar tai buvo melas, ar ne, tiesa? Ne, tai ne melas, tai yra tiesa. Tai yra tiesa! Bet tada bet padainuot originalą. O ta dainėlė iš tikro tokia buvo? Aš neatsimenu gerai, bet mes varėm į rašinėt, niekur mes nevarėm, mes varėm į įrašinę, tada dar buvo nesuremontuotas Zipas, Safas dar tada nedirbo, nebuvo tos gražios studijos. O Safas Dailydė buvo ten, Safas Dailydė pradžioj dirbo. Dailydė, jo, jo. O tie Safas tie sienos. Ir tame kambariukė mes gaudavom visokių reklamų, tai mėgdavo mus... Ne tai, kad negaliu sakyti išnaudot, bet tiesiog atnešdavosi, neik ir šiek reklamą ir tu net nežinai, galvoj, čia tavo laidai, ne tavo laidai ir dainuodavai. Gerai, vienas taškas keliauja į Manto Stonkaus komandą. Paplojame jiems, šaunuolis. Važiuojam toliau, Emilį, traukiam kartelę.
Anksčiau su nepažįstamais vyrais susikabinęs tiesa. Palauk, palauk, čia nepigėdras, palauk, ne. Anksčiau su nepažįstamais vyrais susikabinęs rankomis dainuodavau Jėzau išlaisvink, Jėzau atleisk. Kur tai vykdavo? Namuose pas mane. O tu pats kviesdavai tos nepažįstamus vyrus? Ne, mama. Mama kviesdavo, ne? Tai va, tai kiek to metų buvo? 7, gal kokie 8. Suskabinam rankam ir vat dainuodavom ten Jėzau, Jėzau, atleisk, atleisk. O kas povyko? Jo, ką to mama darydavo su tais vyrais po to? Nieko, tai mes padainuodavom tą, po to mama ten užvesdavo kitą, ten skydavo, čia atėjo reklamą, nori, kad padarytume ten sustėna, sustėna. Ei, aš mažas berniukas, okay. Atsimenu tave. Stana. Geras, geras, tai čia tu buvai. Jūs nepamirškit, kas Emilio tėvas yra, jis visų pirma. Šventas žmogus. Taip, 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 šventas. Tai visi šventieji. O tavo tėvas dalyvavo irgi? Ne. Tėvas buvo, negalim imti. Trukus vieną buvo. Su kita mama buvo, ne? Su kita mama. Su stėnas vadybininkė. Čia buvo Panevėžy? Jo, jo, čia buvo Panevėžy. Kelintam aukštė? Čia buvo antras... Koks adresas buvo? Aukštas būtų. Koks adresas buvo, to būtų? Antras aukštas būdavo. Koks oras būdavo tam dienu maždaug? Pas jumis būtė. Kokias buvo saliono duris? Nu ką, žinau, baltas duris. Baltas duris. O kaip atrodė svetainė, ta patalpa, kur dainuodavo? Toks kylimas senovinės. Koks? Kokios spalvos? Rudonas kylimas. Rudonas kylimas. Rudonas kylimas. Ir sopa. Per visą buvo būta ar po stalu? Ant praėjimo nebūdavo, bet būdavo po kairę. O grindis kokios buvo? Rūdas. Tu čia irgi bandai rūdas. Nostalgiją sukelo, kas čia eiks? Ne, ne, aš žiūriu, ar tu ne čia filmą, ne čia dainuodavo. Man atrodo, jisai naują namą nusipirka, tai bastu kaip pasirengti. Kas architektas, kas tai renginėjo? Dar turėtum fotkį, rasum fotkį. Kelintų metų. Na. Šiaip mėtose, ne? O kodėl jūs eidot pas jūs, aš nesuprantu. Kodėl jūs eidot, kodėl jie eidot pas tavo mamą nes į namus? Tai būdavo geriausia. Jėzus labiausiai mėgdavo lankytis. Tavo mama Jėzus labiausiai mėgo. Emilio Hatui labiausiai Jėzui prie širdies būdavo. Kaip sakai? Ką jūs darėt po, tu taip ir neatsakėjai? Po šito? No. Ai, ten grodavo su gitarą, tada melsdavosi visi, valgydavom sausainius. Aš kiek atsimenu, esu analizavęs. Emilį buvo atsivertęs jo bylą. Ir aš žinau šitą jo gyvenimo etapą, kad jo mama priklauso bažnyčiai ir mama, jisai juose dalyvaudavo. Tu, man čia tas nelabai svarbu, tu turi bylą apie jį? Kodėl tu turi bylą apie jį? Aš atsimeni, kai aš tau sakiau, tau reikia būti produceriu. Aha. Atsimeni? Aha. Iš kur aš žinojau? Nes tavo byla irgi. Jis yra mano byla. Jisai Jėzus. Aš manau, kad tai yra tiesa iš tikrųjų, nes turint omeny, į ką pavirto Emilis dabar, tai jis turėjo išgyventi vaikystį kažką panašaus. Toks būtų. Toks būtų mano teiginys. Tai man tos Tomkos komanda yra... Aš tik sakau, aš pritariu. Aš... aš tai galvoju, kad jis meluoja. Kodėl? Jis labai džiaugiasi tom, kad... Ne, jis nemeluoja, jis nemeluoja. Jis nemeluoja, aš esu girdėjęs, jis pasakoja kažką verkdamas, man atrodo, vas nekablį. Kad taip tai būdavo. Jo, bet ten gul... Jėzau, jo, vat gal ten tas buvo. Gal jis nesilaikė už ranko, vat tada. Kodėl eina į namus? Nieks taip nedročinu, iš tikrųjų, gyrotų. Nieks taip nedročinu, iš tikrųjų. Na, mato komanda, ką mato? Ten sakom, sakau, kad jas. Manau, kad tai yra tiesa. Patikėkim vieną kartą ir patočiaisim. Ar pas tave vaikščiodavo vyrai ir tu su jais turėdavai dainuoti Jėzau išlaisvink, Jėzau atleisk? Jėzau, jo, tai būna. Tai yra tiesa, pabar. Vandos Tomkos komandai galėjo dar vienas taškas. Mes gaunam, baisi gerai, gaunam. Gerai, atsimeniu, ne, Emilė? Esi pasakojęs. Jo, esu aš šitą daug kartų. Daug kartų. Na va. Kažkoks tarp jūsų keisas ryšys yra. Mane biškės. Labai daug turimos. Jo, jo. Ir tas žvilgsnis toks buvo tiesi, jėkis. Komedi laida. Bet. Maros, tu Stonker laikiai iš tos rankos dainuotamą. Net, jis ir buvo Jėzus. Jis buvo Jėzus. Vis dar yra. Bliamba, fainai. Ir ačiū šiandienos mūsų remėjams energetiniui gėrimui Kult. Aš asmeniškai darau tūkstančius dalykų vienu metu. Dėl to beveik išprotėjau. Kartais dienos pabaigoje tiesiog atsidarau Word dokumentą ir pradedu rašyti savo vardą tūkstančius kartų, kad apsimeščiau jo kažką darau. Tada sustoju ir toks, palauk, Antanai, grįžkim prie darbo. Tada čiumpu skardinę Kult, gurkšteliu ir kimbu tiesiai į darbus. Kult man padeda susikaupti ir užbaigtas nuobodžias dienos užduotis. Man asmeniškai labiausiai patinka arbūzinis Kult skonis. Ar rašyčiau kokį jokelį,
ar montuočiau šią laidą, ar daryčiau šią reklamą, šis arbūzinis desertas visada su manimi. Aš asmeniškai nebeįsivaizduoju savo dienos be Kult ir siūlau jums, kai kitą kartą neatsisakys ir reikės dar kelių valandų dienoje, čiupkite šį gėrimą. Tik nevartokite su alkoholiniais gėrimais, jokių būdų. Bet čiupkite Kult, bet ne su alkoholiniais gėrimais. Bet šiaip tai gerai. Kitas dalyvis, Henry Marš, važiuojam. Lema, Henry, jaučiu rusiškai, reikėjo parašyti. Jo, dabar. Jo, šiaip yra dabar, duos, čia trys žuošiai. Ne, žinau, aš turiu antrininką. Antrininką? Nu, tikrai ne savo brolį, nes aš žinau, kad tu turi jo, brolį. Ne, jis panašiasi. Gerai, ar jis lietuvis? Nu, kaip ir aš gimęs, taip, bet šaknų turi baltaruškių. Ir... Gerai, kaip tu sužinojai, kad turi tą antrininką? Kokiu būdu vyko ta konfrontacija su juo? Tai... Tu galvoji apie dvynį kartais, ne, nes antrininkas ir dvynį skirtingi. Antrininkas šis su tavim nėra giminiškai susijęs, bet labai panašus su tavim. Jo, taip, aš taip ir supratau. Ne, aš jis parašė Instagram ir atsintė savo nuotrauką man. Uh-huh. Koks vardas jo? Čia buvo prieš du metus, tai nepasakysiu. Okay. Ir kokia tavo reakcija tai? Apsidžiugi, nuliūdai, kaip reagavai? Žinau, tuo metu aš pažvengiau daugiau. O nu, tikrai panašus? Pališkai atkartot jis, tipo, jo, ir parskvotino, ir visa kita, ir... Tai čia nėra antrininkas, šis toks bičas, kuris skvotin mokė, rūsas yra. Ir su didas treningis buvo jaučiu tiesiog. Nu, jis bandė atkartot visais būdais, kurie ir takoja, man grandinėlė, didas, narkotikus irgi vartoja? Ūgis metras 95 buvo čia. Aš labai supratau, žinai, ačiū jo. O labai labai panašus? Nu, ką žinau, man tai ne, nes žinai, aš nebuvo tai subtiliai kur... save žiūriu. Bet kai jam rodžiau, tai sakė, gal. Nebuvo to, kur galvoji, jeigu aš jam pamasturbinčiau, dabar net nesiskaitytų, nes... Jo, arba aš jam masturbinčiau, darys. Bet malonu man būtų, ne? kaip savo. Bandė jam įgnypti ir tau atgal gal skauda. Ai, tai kad gyvai aš gynius tikausiu. O ne skauda, kad nesutikai jo, nėra dabar kažkoks ryšis dviniškas, kad... Ne, o tai gerai, ten tos šibzy... Ne, nu tai jisgi labai panašus, bet nu, aš pajaušiu, jeigu čia... O tenais tos šibzy reklamas, tai jisai darė ar tu? nu, jis rašė jas. A, jis rašė. Pala, gal tu net nesi muzikantas iš tikrųjų, gal ten galbūt jisai yra muzikantas. Galbūt ne, jo, ten su kaukičiu aks. Gerai, o tai iš kokio miestu jis nežinai? Ir iš ne, vienu? Bet kažkaip įtarimą turiu, kad nu, mažesnio. Ant stalo jis įdėjo nuo toj nuotraukai. Ant stalo jis buvo? Čia nu, viskas aišku. Jo, ne. Tai gal jisai pats mažesnis. Maks Šrokiškio, Maks ne, Šrokiškio. Ne, tai tikriausiai, ai, gal ir iš Vilniaus, ant tiek mažai patalpa, kad tik stalas telpa. Tai gal jis ne iš mažesnio miesto, gal jis pats mažesnis, jeigu ant stalo. Irgi gali būti per nuotrauką, nesuprasi, žinai. Nu, aš jeigu atitraukdavo telefą, atrodė jis mažesnis. Bet nelabai mažesnių be būna jau. Šiaip jo. Jeigu jis buvo mažesnis, greičiausiai buvo kūdikis iš viso, ta prasme. Čia ne Lex Rajev? Gali būti. Šiaip ten jo, MRT buvo tiesiog ten nuotrauka, kaip pilvė moters jo. Ne, man tiesiog įdomu, aš niekad nežinau, kad tu turi dvynį ir man tiesiog nuoširdžiai. Ne, šiaip vienu metu galvojo pasinaudoti kažkokį laiką. Bet labai keista, kad tu nepasinaudoji, nes tavi žinant, tu tikrai pasinaudoti. Nu, tai tame ir esmė, kad aš noriu būti vienas ir nepakartojamas, dėl to ir nesinaudoju. Tai prieš du metus COVID-as buvo, net nebūtumėt jį susitikę. Nu, nelabai noru šiaip buvo, bet tas mažiausiai sustabdė, bet jo. Tu čia bandai bent kiek melų paversti. Čia supratau. Nes jeigu tu tikrai žinotum, kas tavo antrininkas, dabar šiuo momentu komunė Šiauliuose pasirodytų. Su juo tiesiog. Ne, aš kaip solinius gal paleišiu kažkur jau, per mažus miestus jo. Aš matys pats daug visokių klonų. Blema, vien tik dėmi kokių 30. Nu, yra vienas jodonis, negi jo klonas. Jo, šiaip tą jodonį pagalvo pradžiai. Dabar pažiūrėk, Henry, mane pažiūrėk mano akytės ar pasakyk, ar ties ar ne. Ties ar ne. čia ne Henrys, čia klonas jo tas. Ai, jo, gal jis dabar. Kur Henrys? Gal jis čia dabar. Gerai, aš sakau... Aš ne tik antrininką, aš dar pirmininką turiu. čia namuose tik dėjau šitas. aš sakyčiau taip, kad galimai, kad yra... Aišku, daug šansų. Kad dar kažkur yra žemas rusakalbis, kažkur tikrai lietuvių. Tai yra tiesa. Tiesa, sakoma. O ka, kai jūs sakot antrininkas, ką jūs galvojate apie antrininką? Nu, panašus bičias. Panašus jį. Kaip stundabu. Fiziškai, jo. Kaip pavyzdžiui, su Viktoru ir ta pornografija, kur yra ten, kur atrodo. Gerai, tai mes turime tiesą? Taip, tiesą. Gerai, Henry, ar tu iš tiesų turi antrininką? Ar tai yra tiesa ar melas? Kaip aš manau, ne. Nu, buvo rimtai čuvaks, kuris nusinti nuotraukas, sako, aš tave panašus, bet ten ne ir tai net nebuvo. Ble, tai kaip čia suprast dabar, čia tiesa ar melas? Tai kaip čia tavo suprast? Man per sungu čia, ble. Tai neturiu. Aš neturiu. Sakyčiau, ir tai buvo melas. Stoplojam mano sonos komandai. Tikrai, kad neplosiu. Jį išsiveržė. Nesąmonė. Net 4-0. Daužiam. Visiškas pažeminimas vyksta šiandien. Ne, trys taškai versti. Jeigu nulis kitur, keturi virsta. Jo, trys dega. kad
taisyklės, nes jau čia 7 laida jau. Gerai, Markai. Važiuojam. Laukim tavęs. Su draugu esu padegęs mokyklą ir kai atvažiavau ugniagesiai, grįžau į nusikaltimo vietą, kad netrodžiu toks įtartinas. O galima normalių greičių dar kartu. Su draugu esu padegęs mokyklą ir kai atvažiavau ugniagesiai, grįžau į nusikaltimo vietą, kad netrodžiu toks įtartinas. Padegęs mokyklą. O tai sąžinė užgraužė? Ne, pasiruošęs kontrolinį būti. O on kiek stiprų tas padegimas, kas iki kur dėjo? Nu, degė visas cokolinis aukštas, taip normaliai, sienos, lubos. O kaip padegėt? Ėjom parūkyti į Rusį ir... ir Rusį... Meluoja. Ne. Ir Rusį buvo makroflekso skarbonkė. Makrofleksas yra tos putos statybinės. Ir jis buvo... Buvo tų putų taip daug išbėgę. Ir vienas draugas prisidegė cigaretę ir pradėjo uždeginėti tas putas. Ir tos putos labai rytų užsižiebė. Ir tada aš paėmiau plytą ir... Užsižiebė, nieks nenaudoja tokio žodžio. Ir galvojau, kad... Užsižiebė. Ble, ko pasakoje? Lyg kalėdinė glutė, užsižiebė. Makrofleksus. Ir dangų, aš... dangų nušvietė raudonis. Ir tada aš tiesiog mečiau plytą į tą skarbonkę ir jis sprogo ir tada pradėjo degti lubos, viskas sprogo. Zaibys, čia tau Emilio Vėlyvio filmas, blėt. Tai degė, tai buvo daug ugnies prie skardinės, tai skardinį negalima dėti laukti. O žiūrėjote sprogimą, ar ėjote atsisukę? Ką? Ne, mes kieti bičiai, tai mes nežiūrėjom, nes nuėjom visai. Su kuo, kas tokie buvo? Su draugu tokiu dviese, Danielius Zibulskis. Danielius, koks pavadė? Zibulskis. Zibulskis. Kelintoje klasėje buvo? Nu, aš buvau kai dešimtoj, jis jau buvo baigęs mokyklą. Ne, ir po to peršokai dešimtoj. O koks kontrolinis buvo? Ką? Koks kontrolinis buvo? Tai ten ne kontrolinis, tikrųjų, buvo. Tai ten šiaip mes realiai balevojom tų mokyklų gėrim. Taigi sakai, kad buvo kontrolinį nepasakyti. Ne, nu čia buvo tiesiog nejokingas baimės. Tiesa tokia, kad aš tiesiog, kad mes geriam toj mokyklą ir jėjom parūkyti tą Rusį. Čia gali būti, kad meluoja dabar jau mėto pėdas. Na, galiu aš patikrinti. Man tai, Markai, kokios spalvos tavo mekstinis? Lėtsiai, neš daltonikas, šiandien tas klausimas, kad taip klausimas. Žinau, baltas. Kokia, kaip mokykla vadinasi tavo? Ten buvo ne mano mokykla. Ten Vidūno. Vidūno. Kaip jis save įkiša vis. Kodėl atsidūrėt Vidūno gimnazijai? Nes ten tūsas vyko. 60-oji klasė. Ne, aš 10-oji buvau. Aš 16 metų buvo sumaišiau dėl to. Gerai, 9 valandą buvo tūsas. Tuo metu buvo gal koks pusė 12-11 nakties. O tai kas to įleido ten? Tai tūsas vyko, balius tiesiog. Koks balius? Tik neįleidžia iš kitų mokyklą. Koks balius? Nu, ten tiesiog buvo jau ta mokykla užsidarius ir ten jau buvo tokia beveik pereinanti į menininkų inkubatorių tokį ten. Kaip, oh, kaip skaudžiai dabar čia. Okay. Tokia jau. Gerai, gerai. Tokia duobė išsikasės. Makrofleksas pavirs degalais kažkur jau. Bet makrofleksas jau C4 bombą buvo. Palau, gal jie specialiai. Aš manau, kad gali būti specialiai čia meluoju. Nes Markas tai buvo velnės. Ne, turiu minį, kad tikrai tas buvo, bet jis specialiai taip neaiškiai. Jo, gali būti. Bet pirmuosius klausimus atsakė žiauriai susimėtis. Iš tikrųjų. Nežinau, mes iš tikrųjų, man atrodo, kaip ir arba jis... Mes arba dar, išsiaiškinam jo strategiją. Mes dar galim sausiai. Bet mes vis tiek turim didelį atotrukį, tai galim nepabijoti. Ką sakot? Aš dar paklausiu, Markai, tu sakei, kad grįžai į nusikaltimo vietą, ne? Mes kartu evakuavome su visais ir tokiai išėjom kušį per dubliui. Nėra tokio žodžio evakuavomės. Ar vakumavotės, ar evakuavotės. Vakumavomės. Gerai, bet tu grįžai įvykių vieto prie policijos. Tai policija dar nebuvo atvykus. Mes visi išbėgom į lauką, dūmai rūksta ir mes tokie pribėgom. Kušį per dubliui padegė, kaip taip galima, tipo geras tūsas buvo. Ir tada mes po truputį pasišalinom. O ne labai taip pat, kaip dabar, kad meluoji. Bet taip, bet tai tu išbėgai iš mokyklos, dar nieko nebuvo, bet tai tam parašyta, kad tu grįžai. Tai čia tiesiog blogai suprato tas, kuris manęs klausėsi, kaip pasakau šitą dalyką. Aha. Žinot, Markais čia šiandien kalbėjo šitas dalykus, čia nespėtų jos atspausinti užrašyti. Manai, kad meluoja? Manau, kad meluoja. Yra gal kažką padegęs ten namuose, tikrai yra padegęs, bet ne mokykloj. Ir dar ne savo, dar Vidūno, dar menininko, inkubatoriui. Mėtė skardinės į makrofleksą sprogą. Kas net fleksinamoji mokykla? Bet šiaip panašu, ką darytų Markas, kur taip dega makrofleksas, metam plytą. Girdėjau, didžiausia priešą yra vandenį. Ugnė priešą. Akmo nugali tą ir ugnė. O
jeigu jis vandenį nugali, tai, o vanduo jo ugnį nugali, tai. Jo, kur policininkai klausė, man... Gerai, man tas songas komanda, ką galvojam? Meloj. Meloja. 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 Markai, ar tai yra tiesa? Tai yra tiesa, visiškai. Tai yra tiesa! Aš jau negebėjimas kalbėti jam labai padėjo šį kartą. Ne, aš ne tai, kad oficialiai mėčiaus, tiesiog aš žinau, kad kiek absurdiškai ta istorija skamba, kad tiesiog taip gavos natūraliai. Bet jo, visiškai viskas taip ir vyko, ten buvo mokykla, kuri jau buvo uždaryta ir jau virto tokį menininkų inkubatorių, ten buvo tokie, kai prasidėjo kažkokie renginukai ir buvo kažkoks salė, ten tūsas, kažkoks didžėjus grojo ir buvo netoli mano namų, tai mes draugų nuėjom ir sumąstėm eit paklaidžiant tą mokyklą, nes ten buvo viskas trakinta ir nuėjom į rūsį. Ir ten buvo palikta visokių dalykų, ir buvo rimtai makrofleksos karbankė palikta ir buvo putų biškį išbėgė ir jis pradėjo jas deginti ir jos realiai užsiplėskė. Ir aš kažkodėl mečiau plytą į tą skarbankę ir tada jinai sprogo ir tada pradėjo degti mano striukę ir vis, karočiu, ten baisu buvo, bet nieks tai, nebėra. Teisėjas auga žino, ne, šitą istoriją. Jo, aš po to prisidaviau iš karto, jo. Rimtai. Jo, važiuojam toliau, gerai. Gerai, mano songos komanda toliau ir turime Eglę Jurgaitytę, Eglę. Davai, Jurga, daužyk. Turėjau gyvenime etapą, kai nuolatos valgydavau centus. O, aš irgi turėjau. Ne, iš burnos tau centais mirdėjo dabar, kai buvom ką tik atėjo realiai. dėl to ir balsas verts milijoną. O tai kad geležės trūkumas buvo kažkoks, ar bandėjai imunitetą pasigerinti? Tai realiai, kad turėdai į miesto centrą, lipdai į fontaną ir valgydavai nuo dugno tos centus visą. Undynė. Undynė, tiesiog išlėdė pilną burną centrą. Ne, aš nežinau. Žuvies laukdavo centrą tiesiog fontaną. Gal rimtai geležies trūko. Kiek tu metų čia pala buvo? Nu, kokie 4-5. Ir iki 16 taip jaučiu. Ne, aš žinok, aš jaučiu, kad kokius metus. O tik centus, nes tarkim, aš autobusą vamžius laižydavau. Niekos, senas, wow. Geras, senas geras patkis. Tu crazy esi. Mano centai dabar atrodo. Aš nesuprantu, ko man autobuso vamzis blogiau už centus. Jūs nežinot, kas centus turi. Ir žinai, kad lažydavo per miesto dienas. Kai daug žmonių dar būdavo autobus. Daugiau skonio. Skonio miesto. Jūro šventė, man zaragas lažydavo. Eik, na. Gerai, o tai gerai, kurio nominalo centas to mėgstamiausias buvo? Nu, 5 centų, lito centų, žinai, būdavo toks didžiausias challenge, žinai, toks, au, 5 centai. A, ant visos paletės. Bet tai 1 centą lengviausiai. 5 litus per gimtadienį valgydavo jau čia, ne, tiesiog ne, į tortą. Ne, bet su litais tai ne, žinau, kažkas ant su centais. Aha. Ne, aš iš patirties sakau, ko žemesnė kupiūra, tuo daugiau skoninis, per daugiau rankų eina viskas. Kaip ramenas. Ja, jo, bet... Realiai lietuviškas vienas senas tau kaip siemkės jau iš tikrųjų. Jo, iš tikrųjų. Šitą nevalgydavo nesitarpdantį. Gerai, o ką tavo tėvai, nesužinojo tavo tėvai? Ne. Neskaičiuoja jos tėvai. Ne, tai aš ne, ką žinau, tai aš rasdau vienas centą. Vienas slaptai valgydavai? Jo, nu aš tiesiog taip aš tiesiog žaisdavau, rasdau tą centą ir man toks būdavo, o, suvalgys. Ir prarydavai? Jo. Eglė Jurgaitytė, šikanti taupyklė. Vieni brangiausi šūdai jau čia Lietuvoje. Frankrai. Gerai, kiek laiko valgy, kiek trūko šitas visas? Nu ką žinau, apie metus gal kokius. Metus laiko. Gerai, nu bet ta prasme, ne kiekvieną dieną ten toks būdavo, tu porasdavai. Ir brangu. Man nebūdavo, žinai, kaip priklausomybės, o Andreba rankos reikcentai. Bet žiūrėk, kaip tu nurydavai tas manetas? Pas esu turbūt labai geras gag refleksas. Gal, taip. Okay, aš pavydžiu tavo vaikinukis, jo, šiek tiek gal per daug. Tu merginą turi ir čia rodys per internetą. Sorry, kad nupeši žiūrovams tokį vaizdą, bet tu ir išikdavai tos centus, ar ne? Ai, tai čia normaliau šikti yra, tiesiog sakyt, gag refleksas per daug. Gag refleks, tu darai, kad nečiulpė bybę, aš tiesiog, kad nešiko. Nu tai gerai, tu čia biški žiauriau. Tu sakai, tu prieš visą Lietuvą sakai, kad Eglė Jurgaitytė čiulpė kot ir valga centus, tu supranti, ką tu darai? Ne, nu šiek tiek ramintis, man čia reikės karpyt pusę laidos. Ne, šita, bet čia sakai, kad trapi gėlelė mūsų. Nu jo, bet tu jai į tokią nepatogią situaciją. Nu bet ne, viskas gerai. Viskas gerai, visi čia tu bybį čiulpė. O tėvai sužinojo kažkada? Ne. Nu, kad ne bybį čiulpio, kad centus valgai. Gerai, paėdėkime dabar nuo šito ir grįžkime. Palauk, koks faktas buvo, kad ne čiulpio bybiusi, ne? Nuo šito pradėjo. Aš esu čiulpus bybį, melas ar tiesa? Ir man už tai duodavo centų. Už centus čiulpdavo visą vaikystę. Mano komandą. Ir tada dainuodavo, Jėzau, atleis man, Jėzau, atleis. Tavo viskas eglė. Dar žodis apie bybį išjungšiu. O, Jėzau. Oi, blama. Gerai, tai tėvai sužino ar nesužino, kad valgyti centus? Ne.
Arba jie žinodavo, bet tau neskirko, blėt, kiek dar reglėtų centų suvalgysi, tiesiog palikdo pilną stiklinę po vieną centų. Nu, aš nevogdavau, gal taip ten iš tavų piniginės, kad tam pastebėtų, bet toks būdavo, eini, randi kažkur ir toks, o. Eglutė valgyk. Jo, nes geriausia investicija į save. Šiaip, dabar, aš žiauriai maistų buvau išrankėjo, aš beveik nieko nevalgiau vaikyti, bet centus. Bet centus, taip jis dar. Sunku topinti centus, žinai. Cezario salotus į centus. Centai lindo. Okay, aš nežinau, bet man, kad ir kaip kreizė, desertai keturi pem. Kad tiesa. Maži vaikai būna visokių nesaunių daro. Nu, tu šnekelik centų privalgęs. Sunku ant tokios padarios moteriškės sakyti, jog jinai čiulpia centus. Bet seniai visi turi savo paslapčių. Vaikystė kvailystė, kaip sakant. Nu ką, ir aš čiulpiau tos centus. Bet žinai, aš užaugau toks bjaurybę, jinai užaugavo tokią, kokia yra dabar. Tai, nežinau, jeigu jinai čiulpia centus, jinai turėtų būti labiau kaip aš, todėl manau, kad čia yra melas. Emilio komanda, ką manome? Aš galvoju, kad jinai meluoja. Kaip nu, tai, tu Martai galvoji? Tai, tada meluoja, ką aš čia vienas eisiu prieš sistemą. Egle, ar tu valgydavai centus? Yes. Tai, yes. Eina, mama. Nuolė, Egle, vargės. Nežinau, kodėl. Nežinau, aš sakau. Tas būdo toks challenge'as 5 centų. O to nebūna, kad dabar andri centri toks flashback'as būna, kad blėt suvalgysiu jį dabar. Tiesiog, nežinau. Dabar net nupurto. Prisiminu. Štai gali kakot tiesiai į jūrą, kad sugrįžti. Jo, kad grįžtum į tą vietą. Italijai tik tai nerekomenduoju šitą Romai prie fontano. Bet jį plauna 2 kartus per 3 kartus per savaitę. Tai edukacinė laida apie Italiją. Ir gerai, važiuojam toliau. Toliau Mantas Patrakas. Nu, pažiūrim, kas pas manęs čia yra parašyta. Aš taip mažai naudoju elektros, kad per visą vasarą už ją sumokėjau tik 23 eurus. Pala, ne vienas gyvenys pirma, ne? Ne vienas. Su drauge? Su mergaitė gyvenimo. Nesenai tik pradėjau. Šiaip daugumą gyvenimo aš visada buvau vienišas vilkas. O vasarą vienas? Vasarą irgi vienas. Kur buvai šią vasarą, ką veikiai? Aš sėdėjau namie, aš vaikščiojau į komedijos dalykus ir daugumą sturbinau. Tai čia okei. Okay. O kurioje vietoje... Bet tam reikia elektros. Kurioje vietoje tu gyveni rajonas koks? Aš naujamestis centras, nežinau. Prie stoties kažkur. Staty. Ne, jo, prie stoties netoli. Stonks vėl žiauri pikti žiūri ir labai specifiškai klausinėja. Ir tos kojos ten taip malas po stalo pasisatrodo, tarp esi įstojai. Aguanų gatvėje gyveni, ne? Ne, aš gyvenau prezidento Basanavičiaus gatvėje. Aha, Basanavičiaus gatvėje. Gyvenai. Kiek kvadratų būtų stovo? Oi, nežinau, gal kokie 5, gal 16, aš nežinau, šiaip, aš nežinau, vienas kvadratas tenais buvo, nu buvo 4 sienos, vienas kvadratas. Aš kvadratas mėgojimui yra kvadratas virtuviai, valgyt darimui, nežinau. Ne, ten virtuviai labiau trikampi, žinokit, ten kažkaip tos sienos keistai saina, aš nežinau. Kaip pusantro kvadrato kažkas tokio, jo. Ką tu daugiausia veiki namo grįžęs? Be masturbinimo. Sunku dabar sugalvoti. Niekada negalvojau, kad išgirsiu Stonkus sakantį be masturbinantį. Labai keistai iš tai skamba. Bet tu jungi kompą masturbinimui. Oi, žinokit, aš kompo nejungiu, nes jis labai čirškia, reiškia daug valgo. Aš pasikraunu telefoną kofeiną, kai nueinu ir aš pasitūkai grįžtu ir aš man turiu užtekti to telefono baterijas tai dienai, kad aš kitą dieną vėl nueičiau į vero kafe ar dar kažkur ir vėl pasikraučiau telefoną. Taip, du ad placementus idėjai tiesiog lengvai taip įslydo 2 reklamos. Tiesiog į kavinę, jo, kur yra elektros lizdų. Stoti yra elektros lizdų, dažnai tam būnu. A tai gal tu mažai nakvadovai tuose namuose? Ne, nakvynė nieko nekainuoja man, aš nemėgu elektros lovai, nežinau kokiai tu lovai mėgi Eglę, bet aš ne elektros lovai mėgu. Ne, nu, bet gal... Blet, koks graudulys. Jo svajonė yra elektros lova, kad ir kas tai bebūtų, blet. O dar naudai kokį nors taktikų, kad taupyt dar labiau elektrą? Nu, aš dujas naudojau labiau. Aš dujas labiau naudojau. Jeigu pas mes arbatinuko, mes net neturim. O tu pasikrauni kaip telefoną dujom? O kaip jo? Kaip tu jas naudoji? Kaip dujas naudoji? Balioną? Ne, per... Ai, dujinis, ne? Dujinis. Jo, dujinė, jo, tai tenais arbata, kava, viskas. O elektra, taigi aš sakiau, yra pilna lizdų visam mieste. Kam nepasinaudojus? Šiaip, ne, čia buvo 7, ką mėnesis. Aš einu, kai šviesa baigėsi, einu megoti.
apie 23 valandą aš, nu, kartais pasilepinu, žvakę paturiu, bet šiaip tai viskas. O tarakas tiesiog viduramžius įgyvena. Kokią žvakę? Kokią žvakę? Kvapnioji levandų žvakė. Žiūrėkit, logiškai, tiesa buvo, turėtų būti netiesa. Jo, ten žinai, kam bus netiesa, kad 2-1 eurais išleido. Jo, ten, va, tame, jo, va, jo. Suprasdu, jis atamsoja ar elektrą naudodu į tik kaip rausies? Pas manis yra kitam kambarį langas, su paliekėti darytas duris ir biški šviesos įeina. Aš vaiduoklių nebijau, viskas gerai. Aš ne apie suprotą, jie tikrai tai maudydavo su karosu, kai kalvanė. Dėl bairio galėjo. Labai įtikinama yra, kad jis neišnaudoja tiek elektros. Bet tas ir gazina. Bet tas ir gazina, jo, nes greičiausiai bus dar mažiau išnaudota. Kažkur mes sakom, meluoji. Kad meluoji. Mes sakom, kad tu kažkur meluoji. Ar ti vaikštai, mes vaikštom peilės. Jeigu nemeluoji mums, tu meluoji savo. Jo. Mes sakom, kad čia yra melas. Mantai, ar tu iš tiesų išnaudoji per visą vasarą tik 23 eurus? Ne, buvo dar mažiau. Čia yra melas. Oh! Yeah. Mes tai skaitom jas. Tai, ir grįžtam po reklamos į mūsų laidą. Ir rezultatas kol kas, Manto Stonkaus komanda turi 5 taškus. Wow. O štai Degradų komanda turi tik tais vieną. Oh. Yes. Gerai, toliau važiuojam su Mantu Stonku. Mantai. Banke turėjau daryti Artūro Arlausko parodiją, kuris gauna paskolą, kad aš gaučiau paskolą. Tikrą paskolą, kad gautum. Aš nežinau tas parodijas. Ne, kaip jinai, vartojamoji paskolėlė. Vartojimo paskolą. Taip. Tai čia tau davė kodėl? Be palūkanų tiesiog? Be čia mes turėjom barterį. Kad tiesiog ateini į banką, padarai... Koks bankas? Citadėlė. Citadėlė. Čia nedidelis bankas. O barteris, koks buvo principas, kad tu ateini, darbuotojim parodai Orlauską ir tau duodas? Ne, aš gaunu labai panašiai. Tai buvo vidiniam naudojimui, panašiai kaip mes darėme, dabar galvoju, videoklipus su šituo briedį, kur aš vaidinu. Citus, taip. Tai mes tenai darėm irgi tokius pačius videoklipukus. Ir aš dariau videoklipą, mes padarėm keletą ir aš gavau 3000 eurų, ten, nu, man reikėjo pasidėti. O, 3000 eurų? Šiaip dažniausiai nesakai, kiek gauni. Man tas Tomkus uždirba 3000 eurų. Kodėl ZipFM nesakai, kiek gauni, o dabar sakai, kiek gauni. Nes ZipFM man gaila eglės. Labai. Gali parodyti parodytą. Artūro Arlausko? Aš nesmadžiu. Gali parodyti 3000 eurų. Žinoma visiems, bet mes nepažiūrėjom. 5 sekundės. Čia mano, blėt. Čia myli darai, blėt. Čia ne myli, čia Arlauskas. Arlauskas yra mylis. Jis įperdžia per burną irgi? Tai iš jo pasiėmė šitą? Ne. Tu pasiėmė iš Arlauskio perdimą per burną? Jo, jo. Nu, na. Tu kur turėklas laižai, blėt. Sena čia buvo? Čia buvo prieš kokius, ką žinau, tuo metu, kai aš nelabai daug dalykų pamenu, kur labai daug dirbau. Čia buvo tokiais... tai ten tikrai buvo vartojimo paskola. Ten. Jo, vartojimo paskola. Tai buvo kokia... 2017 kokie metai galėjo būti. 2017, 2018. Aš sakau, kad melas. Aš ant šitą jau tikrai galėjau. Aš kažkaip man sunku įsivaizduoti, kad sunkus darytų Arlauską, man atrodo. Dar už 3000 eurų bankę. Bet žinai, kas yra, jinai centus valgė, vakas išžiūriausiai, tai dabar... Bet aš čia dabar vėl bandau irgi perprast ne Stongo sistemą, bet tai Stongus, žiūrėk, jisai tiek turi tiesų prirašyt, galvoju. Nu, negali būti. Ne, aš nenoriu bandyti perprast žaidimą, aš noriu bandyti perprast... Aš tai žaidimą noriu perprast. Aš irgi, žaidimą perprast, jau bus paprasčiau, blėt, jeigu tu žmonės perprast. Čia turi būti linksma, čia turi būti jėkingi. Ne, reikia padaryti ir varyti namo. Padarom ir varom namo. Tai manau, kad čia tiesa yra. Blia, mes tai žinokį melą einam šį kartą. Skokai melas. Gerai. Aš jau atspėjau. Nes jisai pasakė daug dalykų. Pirmas dalykas, kad jisai jau tikrai būtų tada nedaręs. Antras dalykas, kad sumą pasakė, nors niekada Stonkus nesakytų tikslios sumos. Šiaip 3000 daug, jo. Niekada sumos nesakytų ir aš jau nusustabdžiau. Gerai, Emilija, neapsimesk, kad labai ekspertas šis ir supranti viską. Aš jį matau iš analizę patikėjau, visą išanalizavęs. Iš veido. Ir dėl to, kad Henris ausi savo kasas dešinę. Tai reiškia, arba jam... Jis nieko nežino. Tai Henris neprakočia, blėt. Taip, bet susijęs su Stonkum. Jam reiškia, arba daug sieras, arba Stonkus. Blėt, publika šypsos, jaučiu melas bus jo. Publika šypsos. O jie irgi žino visi? Jie irgi žino, čia visi susitarė yra. Gei, aš sakau tiesa, jūs melas. Aš sakau melas. Tai melas. Melas. Jūs sakote melas. Mantai, ar tai yra tiesa, ar melas? Tai yra melas, nes aš už tiek mažai niekad nedirbsiu. Gerai, Emilis. Esu uždarę savo tėvą spintoje 2 parom. Jūsų šeimoj, blė, čia pirmadienio vakaras. O pas jumis spinta, kas seifas būdavo, kad pas jumis eina uždaryti 2 parom žmogų?
Blaivykla. Blaivykla. Blaivykla, ne? Jo. Priešinosi tėtis? Ne, oi ne, jau ten nebe ta stadija buvo, kad priešins. Tiesiog nenorėjau, kad atsikeltų, nes tada būtų pradėjęs priešins. Supranti, kol tėvas miega, kraujas nieko nebėga. Kaip tu tėvai kėlė? Jo. Spinta. Kaip jis atsidūrė spintai, papasakai? Įtempiau tiesiog. Tu? Kiek tau buvo metų? Gal kiek 12, man. Be šans, nach, meluoji. Ble, 12 metų. Ne vienas tempiau. Su kuo tempiai? Su močia. Tėvas prigėrė į pradėję, žinai. Močias pulis, snukį trupinį norėti. Ir staigiai nulūžo ir 12-metis. Mama. Mama, aš negaliu dainuoti daugiau apie dievulį dainų, turiu tėvą. Viens pats, hop. Ne, nu, galim rifinti čia toliau, bet tiesiog profinti. Aš tiesiog pasimeldžiu, aš tiesiog pasimeldžiu. Skau, Jėzų padėk man ir... Mm. Jėzus nusileido su forkliftu. Ne, myli, paskutinį kartą padedu. Jėzus nusileido, atvarė pas mano tėvą. Prilėtė, va taip už galvos tėvas, aš galvoju, sukryta, aš tėvą įtempiu, bandžiu kelti tėvą, neišėjo pakelti. Tada panaudoja galę savo, ne? Ne, tai sakau, su močia įtempiu, tai mano motinai, kai žiūrėtis nervoja, žali pasidaro didelį. Dvi paras tam toje spintoje? Para su... O tu jis... Dvi paras. O tu jis užrakinu? Ne, koronas, klasikinė situacija. Dinga tėvas. Pažiūrėjau, dvi paras spintoje. Mes sakom, kad jūs pisate protą. Na, gerai, o tai ką jis atsikėlė po dviejų parų, kaip jis reagavo? Jo, kaip ir sakiau, kad kadangi Dievas Jėzus palėtė, kad atsijungtų, Dievas išlindo iš spintos, pradarė duris ir sako, o šventasis. Mm. Ir pradėjo spindėti. Spindėti pradėjo. Visiškai. Na, man tai sunku, labai sunkus pasirinkimas. O kas jį laikė spintui, kai jis, pavyzdžiui, norėjo išėjti? Kokie žmonės gal šanku susi... Kas buvo, kas laikė ką? Kas laikė jo? Kas ką laikė? Durelės. Ką laikė? Jo, kaip duris užsirakino. Kokias duris? Kaip? Apie ką šiandien? Kas tavo tėvas sulaikė, ar jis, blėt, dvi paras mėgojo, ar jis įjungęs? Lentynoj gal, ne? Ne, jis pažiūrėk, jis atsizda ir... Ne. Teta, jisai pats man trenkė, teta, jisai... Tu nupizinai bandelės. Bet, teta, jisai irgi vogė. Pysi protą, blėt. Kaip mažas vaikas. Aš tu prisiekiu. Eglė, pasakyk mūsų verdiktą. Aš tu prisiekiu. Ir dar tada kartu centų visi pavalgėm. Su pienu. Melas. Gerai, važiuojam toliau, Henri. Baltarusijoje. Pirmas žodis. Jo, Baltarusiai, man yra pradėta byla, kuri dar nėra užbaigta. Tai, nu, gali, manau, pasakyti už ką. Aš tikiu, kad tu nekaltas, bet už ką. Mes papaišėm biškį ant ženklų. Papaišėt? Papaišėm biškį ant ženklų. Jo, papaišėm biškį ant ženklų. Bet Baltarusiai taip šneka, ne kažkokį turi. Jo, biškį yra. Tokia barba. Biškį papaišėm ant ženklų. Ką nupiešiai? Raidės tekstus. Belenka mes labai daug papišėm. Raidės tekstus, o ne apie... A dėl ko? Kak ta prasme, dėl ko? Jis smagu, mes jauni ir turim dažų. O tai gerai. Su kiek draugelių buvo? Kokia šaika? Mes būsim keturiese. Būsit? Būsim keturiese. Aš jūsų niekur nekvečiu. Tu čia koks? Būsim keturiese. Markas paklausė, Henris... Žalio pasato. Henris iš karto, kas dar bus? Keliesi jūs būsit, o nu, kai keliesi, kas dar bus? Ne, galim ar vienas ant vieno, jeigu kada. Šiaip tik keturiesi būsim. Gerai, draugelių vardai tada kokie buvo, kuriais pasirodo čia tai. Keti, čia mergina. Kas tokia, Keiti? Ketivan. Ketivan? Jo, čia... Čia šus armeniškas vardas. Jo. Gruziniškas šiaip. Jo. Kartvelėtiškas. Gali būti. Kodėl tu sakai, mano buvo ten ta... Čia jis kur gyvena iš Lietuvos? Jinai Minskį gyvena. Ai, Minskį? Nu, jau nebe. O kodėl? Ne pripiešė man ženklų. Ne, šiaip jinai į protestus pavaikščiojo. Dabar nelabai gali vaikščioti tą žemę. Okei. Nes jaučiu, milicininkai kojas sulaužė, jei dėl to negali. Kas? Nes milicininkai kojas sulaužė, jaučiu, dėl to negali. Ne, nesulaužė. Šiaip jie ten geri milicininkai Baltarusių, šiaip jie rūpinos. Pamaitina pradžio, o po to jau. Labai faini žmonės. Jo, bananais pamaitina ir tada jau.
Čia tavo klijų etapas buvo, ne? Klijų fazė. Ar dažai irgi daužo gerai? Ne, dažų etapas. Gerai, tai aš kaip suprantu, paaišėt, papaišėt ir tada atvažiavo policija, milicija ir jūs bėgot ir kažką pagavo, kažko nepagavo. Ne, taip ir mes nebėgom iš tikrųjų. Pagavo, nu mes pagavom, bet mums ne už visus. Jūs pagavot? Jūs pagavot policiją. Mūs pagavo, jo. Jo, mes pagavom policininkus. Sako, matot, ką padarėm šūdą? Žiūrėkit, ką padarėm. Kas čia per šūdą? Ne, pagavom. Keliese būsit. Jo, bet jie, nu, jie išmokėjo, kaip ir baudelės tas gavo. Aš kadangi išvažiavau, nelabai galiu, nes aš turiu atvykti. Ten nėra dar kortelio, man atrodo, iki šiol dar Baltarusijai. Pavydimai neveikia. O nebėjai dar, jeigu norėtum kada grįžti? Kas, blėd, norėtų Baltarusijai grįžti? Tik ten, blėd. Kiek ten, aš neatsimenu, 20 rublių, man atrodo. Čia dabar eurais 8 kokie. Nu, patarakui, tu čia du mėnesius pravalgėtų, iš tai. Aš irgi emigruočiau, tikrai. Bet šiaip man tai nuėtiesa, Henris mėgsta piešti. Yra tokia laisva meninė siela, tikrai turėtų kažką prieš sistemą papaišyti. Išvažiavau į Lietuvą. Nu, ar buvo gal vasaras važiavęs aplankyti močiutę, kokią papaišę? Su ko paišėt, su grafiti? Balionėlį gerožiu. Balionėlį. Tu galvoji, kad toks klausimas jį prigaus? Jo. Ar su markeriu, ar su balionėliu? Ble, ne, su balioneliu tovarėm visą. Oi. Guaš, oi, viskas. Nu, aš nesu kokaties. Gali būti, jo. Jo, tiesa čia. Jis yra pagarsėjęs huliganas. Gerai, ar Henri, tu, sakyk, dar turi bylą Baltarusijoje, kuri nėra uždaryta? Ne. Ne, tai yra melas! Paplojim, Henri! Bet lengva pasimaudoma. Lengva pasimaudoma. Markai, toliau tavo lė. Aš esu žiauriai panašus į vieną latvių dainininką ir kai būnu Rygoj, visad jo apsimetu, kad gaučiau nemokamai dalykų. Koks dainininkas? Lauris Reiniks. Iš kuris? Iš Latvijos, iš Rygos. Ne, iš grupė, kaip vadins. Lauris Reiniks. Ir aš bėgu vėl. Aš savo žinias. Privalau suspėt. Kiek dažnai būni Rygoj? Tris kartus esu buvęs. Nu, ten, žinai, toks, kur apsimetu, nusiok ant bairio, tipo, ai, Lauris Reiniks. Ne. Painu? Ką? Painu? Aišku, kad ne, nu, tai aš nesu ant tiek panašus. Jie žino savo žvaigždį. Papasakok nutikimą, koks, kaip buvo. Ir latviškai. Kaip pasinaudojo. Ai, latviškai? Paldies. Uns trauks Rygas, bars, šots alkohols, jas prie bars, dziuda. И Балтарусия из проституц. Проституц, нюхас, нюхас, зарожас. Jo, papasakok situaciją. Papasakok, kaip buvo, jo. Spėjai dabar jau sugalvot, kol čia nesąmonė šnekėjai. Tiesiog Rygoje geriam bare, priejau prie baro, sako, gal paleis dainą. Sako, jo gali, sako, bet galiu savo kūrybos. Sako, jo gali, tada aš paleidau Lauris Reiniks dainą ir aš bėgu vėl. Ir jie sako, bet čia Lauris, tai čia tu Lauris Reiniks. Sako, taip, aš Lauris Reiniks. Sako, gal galim kokių šotų. Čia teisybė. Jo. Sako, gal galim šotų kokių, tipo, čia, vat, kaip kuriejai vietinė. Kaip tu pasakėjai, kad galiu savo dainą jungti? Kurią kalbą? Aš sakiau, angliškai, tai Lauris Reiniks, tai jis nėra, kad pilnai latviškai. Bled, aš jaučiu, kad su praniuko klasė žaisime, bled. Su antrokai, žinai. Bet aš žinai, bled. Nepykit ant manęs. Toks komis. O tai kokia jo tautybė? Laurio Reiniks? Jo. Jis pusiau lietuvis, pusiau latis. Ne, latis jis grįjimas. Kurią dainą pajungiai? Ką? Gliat, ir aš bėgu vėl. Su kokia Latvijos dainininkė yra padarė? Laima Vaikul. Ne, mes manom, kad negaila mums tų taškų turime, ne? Ką sakai, eglutė? Melas. Tiesos sako. Melas. Nu, tai melas. Markai, pasakykum, ar tai buvo tiesa ar melas? Bet šiaip, pala, dar nesakyk, bet šiaip ta istorija, kad priejau, paleidau savo gabalą, pažvengę, davę šotų, blečia yra tiesa. Šita istorija yra tiesa. Visas bet čia ne Marko. Tarkim, padarykim tai lietuvišką versiją. Įsiduoja, kad Mantas Tonkus prieina prie baro ir angliškai pradeda sakyti, hey, I'm Mantas Tonkus. Tiesiog kažkoks random bitches, can you get me some shots? Just 2 free shots. Net... Ne, bet, tai barmenas Erasmusas buvo, jis nesuprato pas latviškai. Ai, ne, viskas gerai. Melas. Melas. Gerai, nu tai melas, blėt. Melas. Yes. Kažkaip lengva, ne. Gerai, Gūtės, kai. Bandžiau savo norų patekti į kariuomenę, bet nepraėjau testo. Nes centus valgai. Ne, už to jau nes atei kariuomenę reikėjo pritūpti ir centai pradėjo šiknos birėti ir tada sako, ne, negaliu. Ne, Markai, gerai. Gal... Šiaip iškaip atsiprašinėjau praeitą kartą. Gerai, nepraėjai testo kokią testą? Akių. Būtent. Akių? Kas sakytėm yra? Nematau vieną akim. Gerai, vieną matau. Per daug geležies jaučiu. Ką? Per daug geležies. Per daug galiumynio. O ne, nuo gimimo čia metalai. Ar... Nu, nuo vaikystės, jo.
Gerai, tai atsiminė Eurovizijai, kaip nuo scenos nukrito. Ar tu dabar su linzėm? Tai dėl to, kad nematė. Kaip tu matai dabar tada viską? Nu, kaip tu įskaitai? Kitą akį matau. Nu, tiesiog bendrą vaizdą matau gerai, bet vieną akį matau prasčiau negu kitą. Ir tiesiog, astigmatizmas tau yra? Ką? Astigmatizmas. Jo. Labai, kaip dar gali pakartot, kad ten sakyti, tu norėjai pati? Jo, aš norėjau patekti kariuomenę. Kokie to motyvai buvo šiaip pati, kaip sei motyvavai, kad norėjai kariuomenę? Kad aš tiesiog nežinau. Tiesiog smagiai atrodo ten, jie kažką šaudo. Man kažkaip tinka kamufliažą žiūrėti. Jo, kažkaip žiūrėti, kelias gerai atrodo. Čia maištas yra. Gražus bernai. Na, nu, aš kažkaip galvoju, kad yra tas stereotipas, kad čia, tipo, moteris negali eiti ir čia, žodžiu, tik vyrai, ir aš galvoju, nu, come on. O invalidumą turi už tą akį? Ne. Už tą akį? Už tą akį. Ne, viskas gerai, tiesiog sakė, kad ne. Gerai, aš tai manau, kad tai yra melas, kam į tą kariuomenį, karjerą statusi, muzikinę, viskas statusi, dabar jis kariuomenį. Jo, tu negali naišti Euroviziją. Čia buvo 11, tipo 12 klasė. Tu ką tik švežiai Euroviziją buvai laimėjęs, beveik, kiek tu metų buvai laimėjęs Euroviziją? Aš. Nu, tai čia tas pats. Šviežiai čia. Tu tiek dopamino turėjai išsiskirti, ką tu ten kariuomenį patirsi, kai pabuvai ant scenos. Tu šitą patyręs tu nebenori grįžti tokį dalyką. Nu, kodėl, bet tai yra tiesiog papildomas plusas gyvenimui. Tiesiog turėjo tokią patirtį. Linas, tau zipė tikrai daugiau mokėtų, jeigu būtum kariuomenį praėjusi. Mano planas nebuvo viso mesto gyvenimo kelio. Kaip ta vieta, kur va reikėtų daryti vadinas? Poliklinika, antakalnio poliklinika. Ne, negali būti. Gerai, toliau jau viskas. Nu, jau pisa protą, tai šito vietoj. Taliau kitas dalykas, kokie testai buvo? Akių, klausos. Akiu, klausos. O IQ? Sveikato, IQ. Ne, nebuvo IQ. Kaip tikrino akis taurelį, kokiu? Pro, nu, tai liepa užsitenka. Gerai, dar kokie testai? Tai akių, klausos ir pagrindė viskas. O tai gerai, tai žiūrėk. Ne. Gerai, kaip buvo, tai tu užsidengė, nes su viena akim ten paskai vienas dalykas. Gal jai prostatą tikrino irgi. Tai ne, pakosą ten. Žiūrėk, tai tu su viena akim uždengi paskai ten, tipo vienas raidelės, uždengi paskai kitas, ir jie tokie, oi, neblogai matai, nebeleisi. Ne, nu tiesiog, nu yra didelis skirtumas. Tyrė nužypta vermuchai. Bet taip kiekvienas tada galėtų nuo kariuomenės išsisukinėti. Tyrė nužypta vermuchai, tyrė nusifilį ar chlamydės ir nugonorės ir nužyp. Kas? Ne, nu geri klausimai, žmogus yra tuščių. Ar muhai tyrė Ne. O reikėjo, reikėjo. Nu tai bet gal ten būtų, nu tipo vėliau tyrė, aš nežinau. Galvoja, nes ten tyrė visų. Nežinau, mane nusintai į antakalnio polikliniką praeitų, aš ten jau ir kaip prieš vairuotojo pažymėjimą sudaryti sveikatos patikrinimą. Vairuotojo pažymėjimą. Jo, nu nes koks kaip tik jausmas? Dar tam, nu tipo, buvo kaip tik 18, tai aš irgi antakalnio poliklinikoje dariausi ten tuos visus. Ne, meluoja. Ne, jau tu nebekerasi čia gražuolė mergaitė, net atsisėdus čia bandinai kažką. Tu senas snaiperio nepipysi, žinai, aš tu gali taip pasakyti. Melas. Melas, vieno klausimas, tai melas. Egle, pasakykum tai, ar tiesa, ar melas? Tiesa. Gerai, melas. Melas, patyrimo visu. Bet čia gerai, man labai tiesiog, mes labai gerai žaidžiam šitą žaidimą dėl to. Ne, mes turi pratysam. Gerai, ir sušvelinį rezultatą gali dar Mantas Patrakas. Palinkim jiems sėkmės, davai. Na, pažiūrėkim. Gal dabar geriau seksis. Esu daręs ir pardavinėjęs sraigių paštetą. Kas čia šitą šūdą rašo? Jo, darydavau sraigių paštetą. Kur? Klaipėdoj. Koks receptas? Žiupsnelis sraigių. Dar sraigių ir daug sraigių. Aha, nu, tai daug, nu, tai turi maišą sraigių. Toliau. Ja, tu mažiukas buvai, ne? Ja, buvo mažiukas, čia... bet labai talentingas ant sraigių pašteto gaminimo. Ja, mažas buvo. Mažas buvai, paugliukas, darydavai slainikėlis sraigių paštetus prisiringęs sraigių ir paskui neždavai į turgelį pardavinėti jas. Ne, biški, ne visai. Nu, tu čia jau savo man tai vaikystė pasakai, man atrodo labai taip. Rinkdome sraigės, buvo sraigio epidemija, kaip žinot, Lietuvoje 2005 metais maždaug visos buvo. Visos sraigės su kaukiam buvo. Buvo sraigio epidemija, reikėjo truputį jų likviduoti, kaip sakant, labai daug rinkom tų sraigių. Aš jas auginau pradžiai. Sraigtas sparniais? Sraigtas sparni bandom. Vykdėti desraigifikaciją. Desraigifikaciją. Jo, ne. Mes daug ką darydom. Mes žaisdavom sraigių tenisą. Vienas užmeta sraigę, kitas iš taško tą sraigę. Žinom sraigės. Darėm sraigių paštetą. Gerai, aš man jis nereikia įtikinti, čia yra toks patarako dalykas, tipo visiškai, jo. Žiūrėk, tu blėdį jį. Ką tu darydavai su tuo sraigių paštetu?
Tepdavom bulkos. Valgydavai pats? Ne. Ne, mes surinkdavom su draugais ant tų sraigių. Ir mes tada pasidėdavom jas, sakės, o, žiūrim sraigių lenktynės, daug sraigių, kuri pirma laimės. O, neįdomu, nieko nevyksta. Ir tada dar buvo tas, kad pas mūsų kieme buvo plytų epidemija irgi. Buvo labai daug atliekamų plytų. Ir pasirodo kombinacija tokia yra sraigės ir plyta, sraigių paštetas. Taip. Ir jūs papardavinėdavot, surinkdavot ir pardavinėdavot tas? Mes sugrandydavom visą tą košę ir nereikdavo transportuoti. Po kiemus tada daug žmonių vaikščiodavo, nebuvo interneto, žinot. Tai daug žmonių vaikščiodavo kiemuose. Sterilizuodavot kažkaip tą paštetą? Ne, jis išviežęs, jis natūralus, ką tik padarytas, nieko nereikėjo su visais lūkštais, su viskuom, biški krasto duoda. Skaniausia dalelė. Jo, nieko nėra tenka išmest. Tai va taip ant kelio ir pardavinėdavom, mes sraigių paštetą. Už kiek? Už tiek, kiek pasiūlys, realiai. Už karką gali paštetą. Patarakai garsėjo Lietuvoje sraigių paštetų nuo LDK laikų. Tai čia buvo taktika, tu pats versi taip kartelį ir toks... Taip. Bet čia tik visiškas išsigimėlis taip daryti. Jūs galvojat, kad aš daryčiau tokį absurdas. Jūs galvojat, aš žmogus, kad aš tiesiog traiškyčiau sraigės, daryčiau šių košę ir siūlyčiau žmonėms. Aš matau mažą mantuką, kur tipo irgi lėtas išeina 12 metų. Padaro tą tokį ir grindina pasi. Čia tik gali visiškas išsigimėlis kieme taip elgtis. Mes sakom, kad tai yra tiesa. Mantas Patrakas iš tikrųjų darydavo sraigį paštetą ir jį pardavinėdavo Klaipėdos kieme. Ir mes norim žinot, ar čia taip buvo ar ne. Nu ką, prigavo, dariau aš tą paštetą, dariau. Čia taip žiauru yra žudyti laukinius gyvūnus. Ne, sraigės nėra naminiai gyvūnai. Čia parazitai, jie valgo mūsų lapus. Čia buvo sraigio epidemija, jie valgo mūsų vyšnių lapus. Aš turėjau kažką daryti. Tai tu darai paslaugą visuomenį. Taip, aš išneikinau parazitus. Okay, labai keista. Jei ką mes nepasisakom už jokių laukinių gyvūnų žudimą ar nieko darimą, tikrai mes esam... Bet pasisakom, kad Patarakas tikrai yra išsigimėlis, ta prasme, ir kad jam reikia pagalbos. Visokį reikia. Visokį reikia, čia tavo vienintelis pasiteisimas, visokį reikia. Kas kitas sraigę sunaikins, nu žodžiu. Kaip manat, kas laimėjo? Ar Emilio komanda? Gerai. Nesiekėt visiškai žaidimą, reiškia. Ar manat, kad laimėjo Manto Stonkaus komanda? Super. Iš tiesų rezultatų 9-3 laimėjo Manto Stonkaus komanda ir mes dėkojame jai ir dėkojame jums, kad žiūrėjot. Ačiū jums iki kitų laidų. Ačiū labai. Mes esam partija. Yeah.